vertinu varžovą labai gerai, jie buvo labai stiprus, mūsų buvo labai mažai. Ir vis laik nesusirinkom iš tiek žaidėjų. Praktiškai pusę žaidėjų susirinkom dėl to ir pralašėm. Vis buvo daugiau taškų sumesti, bet visai gerai gavosi. Džiaugiamės, kad išėjom į finalą. Nors iš tikrųjų turėjom visų tikslų toj didžioji taurėje išėjti į finalą, bet nu, va, jau kaip paėjo, ką padarysim. Laimėjom, nes nebuvo ledo.